Grinona namų technika. Su meile jūsų namams. Techno Arka. Buitinė technika ir nestandartiniai sprendimai. Nuo grindų iki užuolaidų. Namų, visuomeniniam ir biuro interjerui. Dubingiai.lt. Sveiki, būsto anatomijos žiūrovai. Jūsų dėmesį individualaus namo interjeras, kurio dizainu pasirūpino Sahome. Keliaujame į vidų. Labas, Sandra. Labas, Jūrai. Labas, Rimgailė. Labas, Jūrai. Smagu būti čia su jumis, su Sahome dizainerėmis. Paskutinį kartą su jumis filmavome nuostabų butą, tai kas nematė iš mūsų žiūrovų gali pasižiūrėti. O prieš tai buvome Panevėžyje, filmavome individualų namą. Ir šiandien čia turime vėl individualų namą, kitokį, tai norėtųsi jūsų ir paklausti, koks tai projektas ir koks buvo pagrindinis jums uždavinys iš užsakovų. Tai yra namas jaunos šeimos, 217 kvadratų. Šeimos tai yra ne pirmas būstas, todėl buvo labai aiškiai suformuluota mums funkcinė užduotis, nuo ko prasidėjo ir darbas, ir tas darbas vyko labai sklandžiai. Kiek truko visas projektavimas jūsų tos vizijos, nuo kada pirmi kažkokie tai brėžiniai, vizualizacijos gimė iki tada, kada jau iš tikrųjų įsikėlė savininkai? Pats projektavimo procesas vyko labai sklandžiai, apie gal nežinau pusę metų kažkur, plius minus, kadangi užsakovai buvo labai tokie pasitinkintys mumis, mūsų idėjomis, tai labai viskas vyko sklandžiai, labai nebuvo nei korekcijų, nei nieko, tai tas labai puikiai atsispindėjo. Kalbant apie būtent tonus, ar ne, jie jūs pasitinka šiek tiek tamsesni tonai. Ar čia buvo vėl jūsų užduotis iš karto iš savininkų ir kodėl pasirinkote būtent juos tamsesnius, nes čia turim tokią baltą, čia turim tamsę, toks lygtais kontrastas. Tiksliai gal neatsiminsiu, kaip buvo nuspręsta, bet tas tamsus medis suteikia solidumo. Aišku, yra tam tikri iššūkiai su priežiūra, tarkim, ten matosi labiau dulkės ar įbrėžimai ar dar kažkas, bet kadangi klientai labai tvarkingi žmonės, tai pasirinko nebijoti tamsios spalvos ir įsinešti to solidumo į savo namus. Tos lenktos formos atsispindi ne tik šitoj pagrindiniai tambūro erdvėj koridoriaus, jinai atsikartoja ir per visą namą. Tikrai matysite tiek pagrindiniai svetainės erdvėj, tiek balduose, šviestuvuose. Na, tai jau, kad paminėjai Rimgailę pagrindinę svetainę, iš tikrųjų norisi ir keliauti iš to koridoriaus tiesiai ten, kur mums pasitinka didžiulis aukštis. Kiek čia turime metrų? Mes čia turime kažkur apie 3,5 metro aukščio šitą pagrindinę erdvę. Aš įsivaizduoju, tas dekoras, kurį matau čia ant lubų, apie jį dar noriu ir daugiau paklausinėti. Jisai nebuvo daromas kažkaip tai kopėčių pagalba, čia ką, stelažus kokius buvo samdoma? Taip, nuomavo stelažus ir dirbo pakeltom rankom moteris sunkiai, bet labai gražiai. Olos vaizdas yra akivaizdus ir aš įsivaizduoju, kad čia buvo tikrai labai daug darbo valandų. Tikrai taip, čia menininkė, dekoristė labai stipriai pasidarbavo, tai buvo dekorinis tinkas, dažymai ir akivaizdžiai tai yra meno kūrinys, nes tai yra labai sudėtingas darbas ir kiekvieną tą gyslą, kiekvieną bangą išgaudyti, tai čia reikalauja labai daug kruopštumo, kantrybės ir akivaizdžiai matome, koks gavosi puikus rezultatas, unikalus ir išskirtinis. Šitas prekinis ženklas yra Chronas, kad jeigu kažkam įdomu, tikrai gali pasidomėti ir pasižiūrėti, kaip jie atlieka tokias būtent sudėtingas, būtent grožybės, kaip jie jas išgauna ir pasikalbėti su jais. O kalbant apie pačią medžiagą, iš ko jinai yra padaryta? Tai yra dekoratyvinis tinkas, iš kurio galima išgauti įvairias formas, suderinta iš anksto spalva, o ten kiekviena ta gysla ir visa kita, tai jau čia priklauso nuo pačio žmogaus, nes tai yra meninis darbas. Bet tai yra dekoratyvinis tinkas, kuris nereikalauja nei kažkokios didelės priežiūros. Kas mus veža, tai šitas unikalus mėnulio kraterių fragmentas. Tai yra grynai vyšnaitė namų puošmena kaip skulptūra. Jisai simbolizuoja kaip ir šviestuvo principą, kaip ir meno kūrinį, kaip ir paveikslą. Tai net su klientais esam diskutavę, kad trūksta šalia žvaigždžių, nes grinai atrodytų kaip naktį, sėdi ant sofos, guli ant sofos ir tu matai įspūdingą vaizdą. Tai šitas, manau, vienas iš pagrindinių yra šitam objekte tokių akcentų. Turime viską, ko reikia tokiam kambariui. Turime minkštą sofą, didžiulį stalą, kur gali susėsti 6-8 žmonės ir nuostabią salą. Kažkodėl jaučiu, kad tai gali būti vienas jūsų mylimiausių baldų. Ar klystu? Jūrai, tu visiškai esi teisus. Šitas salos baldas irgi yra taip pat unikalus šitam objekte. Jis yra kaip skulptūra, tiek
savo formą, tiek medžiagomis. Taip, iššūkių buvo, manau, didžiausia tai buvo baldininkam, bet jie yra šaunuoliai už kantrybę, už ryžtą padaryti idealiai gerai, nes tikrai akmens masės plytelės naudojamos tiek fasadam, tiek stalviršiui, reikalauja ištvermės, kantrybės, iššūkių, bet esam be galo patenkinti visų gautų rezultatų. Išduosim paslaptį, įmonė iWoodas ir atliko būtent šių baldų gamybą. Buvo naudota akmens masės plytelės, tai yra labai patvari medžiaga, nebijanti nei karščio, nei nieko. Lygiai taip pat buvo naudojama ir fasadam, kad ir mažiau braižytųsi, ir priežiūra būtų lengvesnė. Faktas, norėjom išlaikyti vientisumą, kad visas baldas būtų tarytum vientisas kaip skulptūra, todėl panaudojom ir ant fasadų, ant stalčiukų tą pačią medžiagą. Čia irgi lygiai taip pat yra naudota akmens masės plytelė, 6 mm storio. Norėjom truputėlį įvesti ir žalumos akcento, kadangi dar matysite vėliau koridoriai yra panaudotas stabilizuotos samanos, žaluma, tai mes norėjom truputėlį privesti ir žalumos į šitą virtuvės bloką, kuris irgi gaunasi kaip ir akcentas, bet jis labai stipriai neįsiskiria, nes derinama yra prie tamsios faneruotės, lukšto, todėl gaunasi toks inkliuzas, kuris labai puikiai dera prie viso bendro interjero. Tai vat ir norėjau klausti, iš tikrųjų, kalbant apie iWoodo produkciją, ar viską gavot, ko tikėjotės? Dirbam iš tikrųjų pirmą kartą, bet esam daugiau negu patenkintos. Tikrai nebuvo prie ko kabintis, pirmi susitikimai buvo keli ilgesni, kol išsiaiškinom visus niuansus, mūsų lūkesčius ir visus mazgus, kai ką darė iWoodas pirmą kartą, bet kadangi žmonės mėgsta iššūkius, todėl susitvarkė su jais puikiai. Tai turim, ką turim, tikrai rezultatas labai geras. Iš tikrųjų, naujas prekinis ženklas, bet žmonės su didžiulė patirtim susirinkę į iWoodą, tai smagu, kada, žinai, nereikia nieko aiškinti, ką ten kaip ką, o jie žino, jie darė, jie tų klaidų pridarė kažkur kitur, galbūt to mokėsi ir čia atėjo ir padarė taip, kaip jūs norėjot, šaunuoliai iWoodas. Klientai, kai tik atėjo, aš minėjau, kad turėjo tokią aiškę viziją, ko reikia iš funkcijos, tai irgi buvo vienas iš užduoties elementų, kad reikia sutalpinti daug taurių ir daug lėkščių, dėl to, kad šeimoje daug naudojama yra indai. Todėl buvo nuspręsta daryti indaują, kuri yra ne tik tais funkcinis elementas, bet ir grožio elementas. Ir labai džiugu, kad susitalpino visi indai ir neturim kažkokių perkrautų stalčių ar kažko, turim gražų, dailų ir funkcišką baldą. Stabilizuotos samanos, labai įdomu. Tai čia yra natūralus dalykas, kuris iš esmės nekeis savo vaizdo ilgai? Tikrai taip. Tai yra tikros samanos, jis yra užmigdytos, stabilizuotas, jokios priežiūros nieko nereikia, jos neskleidžia savo tikrą kvapą. Ir yra labai puikiai puošmena ir, ta prasme, kaip įėjus į namus po pagrindinį įėjimą, pasitinka toks efektingas vaizdas, tai wow, super. Na ką, šviesi tokia vonia, visai kitokia negu ten tamsesni tonai. Taip, čia yra vaikų, svečių vonia, pasirinkti šviesūs tonai, tokia ir buvo mintis, kad iš tikrųjų tai mes vis tiek vienoj spalviniai gamai, bet vienur daugiau tų tamsių tonų, kitur daugiau šviesių tonų, tai kur vaikai natūraliai kažkaip norisi šviesos, buvo pasirinktos travertino akmens masės plytelės, didelis baldas, kuriame telpa daug funkcinių dalykų, bet kartu ir dekoratyvus elementas. Labai gražiai čia tos rankenėlės padarė tokius. Čia lėtas akmuo, ne? Tikrai taip. Labai Gerai parinko toks jisai. Dar galima apie šį sprendimą pašnekėti. Papasakok. Tai yra šildoma sienelė, kur yra elektrinės kilimėlis po plytele ir mes girdim vis iš klientų tokių atsiliepimų, kad neva tai neveikia, kad nepasiteisina ir panašiai. Tai čia yra dar vienas mūsų objektas, kur paneigėm šitą mitą ir tikrai pasiteisinęs dalykas, nebijokit, turėkit švarę sieną, kažkokį savo mylimą išdėliojimą, kabliukų ar kažkokių tais rankenų ir tikrai veikia ir tikrai funkcinis ir dailus elementas. Na ką, čia užeiname į darbo kambarį, ne? Taip.
darbo svečių, kaip dažniausiai taip ir būna. Tai labai viskas paprastai, bet neprastai, kaip sakyt. Viskas, ko reikia, stalas, spinta. Dažniausiai žmonės čia laiko arba dokumentus, arba kažkokius daiktus, kurie netelpa kitose spintose, o reikalui esant yra sofa, išsiskleidžia, miegat, priimat svečius. Gerai, čia mums pasitinka tokios labiau mergaitiškos pastelinės spalvos. Princesiškas Oi, kambarys. iškart čia kaip žaismingai tokia labai panaudojat irgi skirtingą spalvą. Labai gražu. Tai jau turbūt suprantat, kad patekot į mergaitės kambarį ir spalvinės gamos, bet visada klausiam klientų, ar įrenginėti tos kambarius pagal vaikų amžių, ar tokius labiau kažkokius abstraktesnius. Tai čia buvo noras, kad būtų kambarys mergaitiškas ir dėl to matot rožinę spalvą ir tokius žaismingus elementus. Ir mūsų toksai sprendimas yra su vaikų kambariais gaminamos minkštos lovos ir jos gali augti kartu su vaiku pagal poreikį. Tai čia, kaip matot, galėtumėm įtalpinti ir didesnę tą lovą, jeigu būtų toksai poreikis. Tai kartojasi per objektus, mūsų šitas sprendimas labai pasiteisinęs. Taip, ir užeinam į čia šitoje pusėje namo esantį paskutinį kambarį. Čia turim berniuko. Taip. Tikrai matosi, kad jaunuolio kambarys šitas yra, matome pagal spalviškumą, matome pilkesnius atspalvius, taip pat matome betono imitacijos šviestuvą, mūsų sugalvota lygiai taip pat ir mūsų gerbiama dekoratorė, kuri darė svetainėje visus dekorus, lygiai taip pat apdekoravo ir šitą elementą. Taip pat irgi matome, čia negu mergaitės kambariai formos yra griežtesnės, ne? Kaip vyrukų ir priklauso. Taip. Matom vertikales, horizontales formas, lygiai taip pat ir ant baldų dažymo fragmentai irgi yra tokie griežtesni. Pas mergaitę buvo taip daugiau viskas švelniau, užapvalinta, pas vyruką, kaip priklauso, turi būti griežčiau. Tai va, puikiai viskas atsispindi visuose balduose. Tai esam pagrindiniam tėvų miegamajam. Matot, kad kambarys nėra labai didelis, bet jame yra viskas, ko reikia, visa ta infrastruktūra su savo drabužinė, su savo senmazgu ir miegamąja zona. Tai lova šiuo atveju irgi buvo gaminta. Sienelės fragmentas atsikartoja iš bendrų zonų, kaip ir tos rankenėlės, kurias matėm virtuviai. Tai čia atsiranda kaip dekoro tiesiog elementai, LED apšvietimas, minimalus veidrodis, kuris praplečia erdvę ir atspindi dienos šviesą. Čia užeinam į drabužinę dabar, ne? Labai gražios duris jūsų įdėtos. Tikrai taip, automatiškai drabužiniai turi būti veidrodis, čia net nėra kitos kalbos, tai buvo mintis, kad sprendžiam visą šitą dalį fasadų su veidrodžiais, ją uždarome ir aišku, veidrodžių, kuo daugiau veidrodžių interjere, tuo yra geriau. Taip, priežiūra reikalauja, bet jie dar plečia erdvę ir visai kitaip priduoda tokios magijos. Šonuose matom atviras drabužių lentynas ir pakabinamas dalis, tai irgi akivaizdžiai matom, kur yra moters dalis, kur yra vyro dalis. Mes dažniausiai tai visada projektuojame, kad skelti dalis drabužinės, ne? Viena vyram, kita moterim ir viskas. Taip yra labai patogu, funkciškai ir nesimaišo niekas. Na ką, turim tiek vonę, tiek dušą, jokių kompromisų, kada vonė yra pakankamo dydžio. Taip, bet čia irgi dar vienas, kur mes laikomės savo ir klientus įtikinėjame iki paskutinio, rinktis iš tikrųjų didelio mastelio plyteles, nebent kažkokie yra tikrai ribojimai, laiptinės ar dar kažkas, bet kada tam kliūčių nėra, tai iš tikrųjų vientisiausiai, gražiausiai atrodo sienos, kada ant jų yra didelio formato plytelės. Tai čia yra derintos dvejos plytelės, dvejos tekstūros, tai tokia kaip Patagonijos imitacija ar toks švelnus marmuras. Tai dažnai mes taip miksuojam, netgi skirtingas kolekcijas ir skirtingus gamintojus. Turim praustuvą ir turim make-up staliuką, kuris yra šiuo atveju vonioje, o ne kaip dažnai esame įpratę matyti drabužinėje arba miegamajam. Man patinka, Sandra, jūsų projektai, kad jūs derinat labai tą estetiką su praktiškumu.
Taip. Tas jaučiasi pas jūs, kad netarnautų būtent žmonės savo namams, kažkiems paviršiams, gal kitą kartą ir gali, žinai, ten, kur to labai jau to grožio norisi. Bet, pavyzdžiui, tam tikri sprendimai iškart supranti, kad jūs žinot, kaip reikia, kad ten dušas nesitaškytų, žinai, ir dar kažkas uždarant čia, tai tikrai parenkat tuos sprendimus, kad namuose būtų patogu gyventi. Tikrai šaunu. O čia turim nuostabią terasą. Turbūt pasakysiu, kad gražiausia mano matyta terasa bet kokiam name Lietuvoje, kur tik esame buvę. Nuo grindų iki viso išpildymo daug dėmesio čia buvo skirta tikrai. Tikrai taip, nes irgi klientai, kaip jau minėjom pradžioje, labai žinojo, ko reikia funkciškai, tai terasa lygiai taip pat. Buvo iš jų pusės noras, kad jinai būtų maksimaliai uždara. Aišku, kad reikalai esant jinai atsidarytų, bet gyvenant Lietuvoje tikrai vakarais būna vėsu ir nuo vėjo, nuo šalčio, nuo lietaus apsisaugoti tikrai yra maksimaliai geras sprendimas. Tai matote dar antrą virtuvę su 2 griliais, vienu dujiniu, kito nedujiniu. Plautuvę turim dar vieną, valgomąjį zoną ir mini svetainę. Iš tikrųjų, atskira svetainė su atskira virtuvė, tai čia turbūt gyvenimas vyks tiek, kiek leis orai. Turim infraraudonųjų spindulių šildytuvą, kuris tikrai praplečia naudojimąsi terasa, garso sistemą. Kalbant apie išmanius buities sprendimus, kurie padeda taupyti laiką ir energiją, vienas iš pavyzdžių – Techno Arka. Bendrovė siūlanti išmanių namų įrangos ir buitinės technikos sprendimus. Čia galima rasti efektyvią techniką, patikimų gamintojų produkciją ir aptarnavimą be streso. Techno Arka siekia, kad kasdieninė buitis taptų paprastesnė ir patogesnė. Tai jų pagrindinis tikslas. Daugiau apie išmanius buities sprendimus www.technoarka.lt. Ar atsimenat kažkokį tai vieną, iššūkį kažkokį tai, kas pradžiai galvotum, kaip mes čia padarysim, kaip mes, tas lubas ten padarysim, kaip mūsų kažkokia tai įmonė padarys ir dabar galvojat, super gavosi. Iššūkių gal tokių nebuvo, gal mes jau įpratę esame prie iššūkių ir tikrai nebijom ir nebūna baisu, tai aš manau, čia vienas iš tų objektų, kur kaip siemkas mes tos iššūkius gliaudom ir iššūkių kažkokių labai didelių nebuvo. Tikrai nebuvo. Nei kažkokio nesklandumo. Tikrai ne. Su klientais labai puikiai sutarėm. Visas procesas tikrai teikia, manau, ir klientams, ir mums tik tais malonumą ir geras emocijas. Taip. Jo rezultatas kalba pats už save. Namas iš tiesų man patiko, tikiuosi patiks ir mūsų žiūrovam. Neblėstančio jums kūrybinio įkvėpimo ir lauksim jūsų kitose mūsų laidose. Grinona namų technika. Su meile jūsų namams. Techno Arka. Buitinė technika ir nestandartiniai sprendimai. Nuo grindų iki užuolaidų. Namų, visuomeniniam ir biuro interjerui. dubingiai.lt. Šį mėnesį kelionėms po Lietuvą su filmavimo komanda pasirinkome naują BMW X3 modelį, kurį mums parūpino partneris BMW Lietuva. Universalus ir įkvepiantis pasitikėjimo savimi, toks yra BMW X3 visureigis. Tai išmanus ir funkcionalus pasirinkimas tiems, kurie kiekvienoje kelionėje ieško komforto ir dinamikos. Šiandien per vieną dieną nusigavome iš Kauno į Nidą ir atgal. Galiu pasakyti tik tiek. Tikrai dinamiškas automobilis, labai patogus ir telpa labai nemažai filmavimo įrangos. Automobilėje gali tilpti ir patogiai sėdėti 5 asmenys. Šis modelis jau ne vienerius metus yra pats populiariausias, geriausiai parduodamas BMW automobilis. Ir tikrai nebereikalo. BMW X3 įkūnija geriausias gamintojo savybės – funkcionalumą, kasdienį lankstumą ir neprilygstamą dinamiką. Tai tobulas modelis visai šeimai, kurio viduje laukia neprilygstamas erdvės pojūtis ir patogumas. Konkrečiai šis BMW X3 modelis yra įkraunamas hibridas. Galima važiuoti tiek elektra, tiek benzinu. Elektra nuvažiuojamas atstumas siekia tikrai ne mažiau negu 60-70 km, realių kilometrų, patys išbandėme. O aš manau, kad galima nuvažiuoti ir tikrai daugiau. Norite pajusti tobulą atmosferą kiekvienoje kelionėje? Išbandykite BMW X3. Daugiau apie BMW X3 pasiūlymus galite skanuoti matomą QR kodą ir tą padaryti jau dabar. Grinona namų technika. Su meile jūsų namams. Techno Arka. Buitinė technika ir nestandartiniai sprendimai. Nuo grindų iki užuolaidų. Namų, visuomeniniam ir biuro interjerui. dubingiai.lt.
Esame Kaune, jūsų dėmesį Giedrės iš Flamingo interjeras projektas, tai yra individualus namas. Keliaujame į vidų. Labas, Giedrė. Labas, Jūrai. Labai džiaugiuosi būdamas čia tavo naujame projekte. Paskutinį kartą mes buvome susitikę irgi Kaune, tai buvo irgi gyvenamasis namas, tačiau šiandien turim kitokį projektą, kita vieta, kitas dydis namo. Tai papasakok, koks tai yra objektas. Čia yra 220 kvadratinių metrų visas namo plotas, 3 miegamieji kambariai, viršuje yra miegamosios zonos išdėstytos, pirmam aukšte yra svetainė zona, virtuvė, bendra gyvenamoji erdvė, svečių tualetas, darbo kambarys ir techninės patalpos. Giedrė, kuo rūpinotės jūs šiame projekte? Visų interjerų, tuo, ką viską čia matote, čia viską derinom, viską rinkom, viską projektavom, apšvietimus, santechniką, visus parinkimus darėm. Tai yra ne pirmas tavo ir ne antras, ne trečias projektas, esame buvę ne viename iš jų. Kuo tau jis yra kitoks, kuo tau jis yra galbūt kažko ypatingas? Šitas man gal artimas labai spalviškumais. Šitas interjeras yra žemiškų, ramių spalvų, bet atsitinka tokios kaip prabangos detalės. Net ne kaip prabangos, bet kaip modernios klasikos interjero detalės. Moldingai ant sienų, onikso plytelės, kurias matome hole, durų apvadai su skydais, akmuo virtuvėje, kas sukuria tokį tylę prabangą, kaip aš pasakyčiau apie šitą interjerą. Tik įėjus į namus mus pasitinka holas. Didelė, prabangi erdvė, kurioje matosi talpi erdvi spinta, sienos ir durys, viskas dažyta tą pačią spalvą, kad tiesiog būtų toksai vientisumas, nebūtų chaoso ir būtų ramus dizainas, nes tik įėjus iš karto tiesiai matosi svetainės erdvė laiptai. Laiptus irgi pasirinkom tokius lyg kabančius ore, kas vadinasi visą konstrukciją slėpiam į sieną, kad būtų matomos tik pakopos. Tada to pasekoje pasirinkome stiklinius turėklus, kad kuo mažiau elementų turėtų patys laiptai. Čia turbūt turime sanmazgą. Čia sanmazgas, taip, svečių vonios kambarys. Čia panaudojom tokias pačias plyteles kaip ir holo. Oniksas, man labai patinka šitas plytelės tiek savo raštų, tiek spalva, tiek gilių. Didelę plytelę panaudojom būtent šioje zonoje, kad kai atidarai, tiesiai nesimatytų jokių siūlių ir apšvietėm ją. Stalviršių, kaip matote, irgi panaudojome tą pačią plytelę, kad būtų viskas kuo vientisiau. Nes tikrai maža erdvė, tai nesinorėjo jos prichaosinti, prigalvoti visokių ten mažų dalykų. Taip, iš tikrųjų estetiškai reprezentatyvi. Taip. Na ir čia toliau atkeliavom į svetainės toliau keliaujam svetainės virtuvės erdvė. Šiaip ši zona mums turbūt kėlė daugiausiai diskusijų, nes reikėjo sutalpinti viską. Reikėjo sutalpinti salą, valgomąjį stalą ir televizoriaus zoną ir visą svetainės erdvę. Tai pasiskirstėm taip, kad čia tik įėjus nusimatėm salą su akmeniu, kuri tikrai yra talpi, graži. Čia turbūt yra šeimos susirinkimo vieta ryte, kai jie susitinka papusryčiauti. Prie salos turime valgomojo zoną. Tai vat jai paskiriame šitą zoną, susiprojektavom indaują šalia ir šitą tada zoną jau paskiriam svetainė zonai, televizoriaus zonai. Suprojektuota taip, kad sėdint ant sofos būtų matomas vaizdas į terasą, į kiemą. Giedrė, kodėl būtent pasirinkote tokio tipo medžiagas? Pasirinkom kvarcą, akmenį, kuris yra labai techniškai gerų savybių turinti medžiaga virtuvėje, tikrai rekomenduojam ir labai daug dedam į savo projektus ir labai gražiai atrodo. Ir pats lieti, matai, kad jisai toks, kaip malonus liesti, ne plasmasinis dalykas. Pasirinkom sienas dengti moldingais, kas irgi tokio, tikrai siena atrodo kitaip, tikrai susiteikia tai sienai puošnumo, kitoks pojūtis. Ne liktais ir paveikslą. Matėm čia, tai toksai atrodo, kad jis dar papildomai rėmintas yra su tais moldingais. Tada kitas akcentas, kuris man pačiai irgi labai gražus, tai televizoriaus spintelė. Irgi pasirinkom ją nelygios plokštės,
spintelės, bet kadangi turėjom čia pakankamai mažai vietos, jau norėjosi jos pačios įdomesnės. Tai pasirinkom tokį apvalų frezavimą, jis atsikartoja kaip ir holo spintutį. Vat būtent man patiko tas apvalumas. Ši nuostabi spintelė ir daugybė čia baldų, gamintų, korpusinių. Ar tai yra įmonės Poka Group produkcija? Taip. Iš tikrųjų, pirmą kartą susiduriu šitą įmonę, bet kiek jau ko pačiupinėjau, pasižiūrėjau, o šiek tiek esu matęs interjerų, tai Poka Group panašu, kad čia turėjo labai daug darbo, bet to pačiu turbūt ir gero laiko, nes tikrai rezultatai mane džiugina. Nežinau, džiugina gal ir tave? Visada džiugina. Šiaip Poka Group yra kaip ir vienas pagrindinių mūsų baldininkų. Taip, mes su jais jau bendravom tikriausiai kokius 7 metus. Jeigu tik galim, tai pasirenkame juos. O apskritai, kaip tau pačiai, pirmas įspūdis, kai pradėjai su jais bendrauti, kaip jie reaguoja į idėjas ir pasiūlymus būtent tavo, nes tu pasiūliau pas dizainerius, architektus, visada būna. Tai tas ir yra, kad labai teigiamai ir labai fainai. Taip, tu pats paminėjai, kad tikriausiai iš klausimo galima suprasti, kad ne visi baldininkai sutinka su mūsų idėjomis. Negaminsim ir bando padaryti kaip lengviau. O tuo tarpu Poka Group pasirašo viso mūsų idėjom. Galima tikrai tikėtis pagalbos, galima tikėtis patarimo ir aišku būna taip, kad subraižom, sugalvojam ir jie sako, bus sudėtingiau, bet bus įmanoma. Tai, kad taip negalima, nesam iš jų sulaukę, jie tokie sprendimų ieškotojai. Na, o mes keliausime dabar į 2 aukštą ir pasižiūrėsime, kokias erdves turime ten. Keliaujam. Tai tik atėjus mus pasitinka koridorius. Koridoriuje matome visas duris, aukštas su viršduriais, kas irgi priduoda tokio efekto. Tada man labai patinka, kad tą efektą sukuria užuolaidos, kad irgi ateini ir tave pasitinka minkšta medžiaga. Žinai, čia užlipus labai jaučiasi smagiai ta erdvė. Taip. Ir atrodytų, lygtais tu ten taupysi kiekvieną kvadratinį metrą, bet kas man čia smagu, kad tu net čia užlipęs prasilenkti gali patogiai. Nori čia galbūt ir kažkokį tai pufikiuką gali, žinai, pasidėti. Ir tie langai duoda labai daug geros emocijos, kada mes turim saulėtą dieną kažkokią, tai jie suteikia tikrai dar papildomo jaukumo. Ir man labai patinka duris. Šiame interjere patinka, bet koridoriui jos irgi suteikia to tokio prabangumo. Jos yra tokios su viršduriais, dažytos tą pačią spalvą kaip sienų spalva ir dar naktinis apšvietimas. Man čia labai patinka. Toks naktį pasitinka tave nulydi iki tualeto. Gerai, o mes užeisime ir šitą patalpą. Čia yra vaikų kambarys. Žinai, Giedrė, papasakok būtent, kokia čia idėja pagrindinė šito kambario. Man iš tikrųjų labai patinka šitie būtent printai, ne? Man irgi labiausiai patinka šitas tapetas. Labai faina idėja, kad jis sugalvojo įdėti moldingą. Jisai tada atrodo kaip paveikslas toksai. Tai toksai jo žaismingas. O spalva šito kambario naudojom kaip visų namų spalvas. Neišskyrėm niekaip kitaip. Tai to žaismingumo mums prideda tapetas, tokie akcentai kaip kilmas, ten vaiko žaisliukai ir viskas. Kitas vaiko kambarys, čia akivaizdžiai matosi mergaitės kambarys. Tai irgi toksai, sakyčiau, labai pasiteisinęs sprendimas vaikų kambariuose naudoti didesnės lovas. Čia 1,40 m, kad ar vaikui sergant, ar jis nenori vienas miegoti, kad tėvai galėtų šalia vaiko pamiegoti. Tai čia puikiai tilpam su dydžiais ir viskuo. Šitame kambaryje baldas. Man šito kambario, būtent šita spinta yra labai tokia artima, graži. Irgi Poka Group padarė. Tikrai irgi turėjom diskusijų ir dėl rankenėlių, ir dėl visko. Tai ir filingus nusimatėm, ir rankenėlės iš MDF-us, ir čia frezavimas toks pat kaip ir pirmo aukšto. Tada kviečiau užeiti vaikų vonę. O, kaip žaisminga. Taip, labai norėjom žaismingumo suteikti šitai patalpai, tai pasirinkom pertikti per plytelę. Šiaip pat iš pradžių darbom sugalvojo žalią baldą dėti, bet kai atėjo tas momentas rinktis medžiagas, jau buvo plytelė, sudėtos sienos išdažytos, pasižiūrėjom su ta klientė baldinę plokštę ir ne visgi likom, bet daugiau nesinorėjo žaisti. Ir stalviršis, kaip matot, yra panaudotas tas pats, kur lipo
iš apačios likutis liko, bet labai gražiai atrodo. Mums gražiai tikrai labai susižaidė ir kas yra labai fainai, labai praktiškas dalykas. Tai va, turim tokią žaismingą vonę, aišku, įmontuotą vonę, nelaisvai pastatoma vaikų kambariuose, labai graži santechnikos spalva. Aha, labai žaisminga, tikrai labai miela vonė. Taip. Na ką, užeiname ir į tėvų miegamąjį. Miegamojo zoną. Aha, visa. Taip. Tai čia pasirinkom kitokią dangą, kiliminę, čia labai norėjosi tokio minkštumo, kitokio pojūčio, žinoma, aišku, užuolaidų, moldingai, kad visi namai persiteiktų tas pats elementas. Vat galvau, koks per šitus namus eina vienas elementas, tai spalvos, ir kitas elementas, kur per visus kambarius, per visus namus praeina, tai yra moldingai ant sienų. Toks vientisumo duoda man šitie dalykai. Ir tada šitos zonos man labiausiai iš tikrųjų patinkanti yra šita erdvė. Labai plytelės gražios šitas. Labai, be proto gražios, kaip matai, jos irgi yra tokios pačios kaip ir pirmame aukšte, onikso plytelės, tik šiai voniai pasirinkom šviesias. Man labai norėjosi, ir aišku, klientam labai norėjosi, tiko ta idėja, kad šviesus vonios kambarys erdvus, elegantiška vonia. Ta senelė, tikriausiai visame šitame name daugiausiai diskusijų buvo dėl šitos senelės, tai kaip ją suformuoti, kaip ją apšviesti, kurioje vietoje turi būti, biškai turėjo būti į dušą įsikišus. Tada pergalvom, kad į dušą jos nekišus. Žiūrėjau, vyko balsavimas ir balsavimas po to vis tiek. Taip. Tai jinai tokia tikrai labai artima, sakyčiau, tokia mūsų studijos vizitinė kortelė. Aš va taip galėčiau ją įsivardinti, man jinai va taip patinka. Kol grožimės šiuo interjeru, norėtume su jumis pasidalinti patarimu. Jei namuose tenka kovoti su dėmėmis ant sofų, čiužinių ar kilimų, vien tik įprastas siurblys dažnai nepadeda. Tokiose situacijose gelbėtų mūsų partnerių Krinoną plaunantis siurblys su garų funkcija – zylė. Garai pasiekia gilesnius sluoksnius, todėl išvalomi ne tik nešvarumai, bet ir dezinfekuojami audiniai. Juo galima išvalyti vonios stiklus, plytelių tarpus ar net atgaivinti drabužius. Giedre, kokie tu buvo patys smagiausi momentai šitame projekte? Procesas. Tikriausiai visas procesas man buvo tikrai labai malonus, nes, kaip ir sakiau, man artimas, jisai man spalvos artimus, man turbūt pats klientas artimas labai buvo, per laiką vis tiek, kai kuri namus, dizaineris nenori, tu arba susidraugauji, arba ne, tai šį kartą susidraugavom, tuo manau, kad ir gimė tas toksai gražus rezultatas, kur tikrai atrodo kiekviena detalytė iščiupinėta, apžiūrėta, pergalvota, pakeista, apgalvota iš naujo ir tas rezultatas mane tikrai labai džiugina, bet žinau, kad ir klientai tikrai džiaugiasi. Giedre, tikrai nuostabus flamingo interjeras, tavo komandos darbas čia, Kaune. Neblėsnančio tau kūrybinio įkvėpimo, mes po truputį baiginėjame mūsų rudens sezono būsto anatomijos laidas, tai tikiu, kad kitais metais matysim dar vieną, o gal ir daugiau tavo projektų, dar kitokių, dar įdomesnių ir, kaip sakant, labai džiaugiamės, kad esi šito projekto dalis ir kuri tokius interjerus ir leidi mums parodyti juos savo žiūrovams. Tai ačiū tau. Ačiū tau. Krinona namų technika. Su meile jūsų namams. Techno Arka. Buitinė technika ir nestandartiniai sprendimai. Nuo grindų iki užuolaidų. Namų, visuomeniniam ir biuro interjerui. Dubingiai.lt